Trumpos pasakėlės apie paukščių lizdus. Kodėl gegutė namų neturi? Anksčiau paukščius ir žvėris valdė perkūnas, kuris parinkdavo, kur kiekvienas iš jų gyvens. Gandrams jis skyrė aukštus medžius, antims vandenį, strazdams, zylėms, gegutėms mišką, kregždėms namų pastogės. Visi paukščiai naujais namais buvo patenkinti, tik viena gegutė ne. Vanduo jai buvo per drėgnas, aukštas medis labai atvira vieta, miške jai atrodė baisu, o pastogėje trūko oro. Ši norėjo tokių namų, kuriuose būtų šviesu, šilta, linksma ir gera. Išgirdo tokias gegutės kalbas perkūnas ir tarė. Jei ne vieni namai tau netinka, tai ir gyvenk be savo kampelio. Dar ir šiandien gegutė neranda tinkamos vietos, kur norėtų gyventi. Todėl ir nesuka lizdų, o kiaušinius deda į svetimus lizdus, kad jos vaikus išperėtų ir augintų kiti. Taip ir klaidžioja vis be namų ir šeimos gailiai kukuodama. Išvaryta žvirblis. Kartą kregždė nusilipdė savo lizdą ir jau ruošėsi kiaušinius dėti, kai atskrido žvirblis. Šis buvo tinginys ir savo lizdo nebuvo nusilipdęs, todėl kregždės lizdas jam labai patiko. Ėmė ir išvijo žvirblis kregždė iš jos pačios namų. Supykusi kregždė visai bandė įsibrovelį išvaryti, bet nepavyko. Tada jis susikvietė kitas kregždės ir jos visos pradėjo pamažu lizdo angą purvu lipdyti. Žvirblis išsigando, kad paskui neišlys, spruko iš lizdo ir daugiau niekada kregždžių neerzino. Tetervino namas. Sugalvojo tetervinas namą statyti, bet kaip tai padaryti, nei kirvio turi, nei plaktuko, nei vinių. Galvojo tetervinas visą dieną, o vakare nutarė darbus pradėti rytą. Kitą dieną jis nuskrido pas draugus tartis dėl namo statybos. Visą dieną praburbuliavo, nieko gero nesuburbuliavo. Atėjo vakaras. Pramiegojau vieną naktį, pramiegosiu ir dar vieną, nutarė tetervinas. Bet kitą dieną vėl reikalų atsirado. Ir dar kita. Taip ir nepasistatė tetervinas namo. Iki šiol medyje ant šakos nakvoja. Kai balandis mokėsi lizdą sukti. Kartą balandis paprašė strazdo pamokyti, kaip lizdą sukti. Strazdas sutiko, bet vos tik spėjo padėti kelis šapus, balandis iš karto ėmė virš lizdo sukiotis ir kartoti. Moku, moku, moku. Strazdas supyko ir atrėžė. Tai ko manęs prašai, jei pats moki? Ir nuskrydo sau. Balandžio lizdas iki šiol toks iš kelių šapų, nes kaip toliau sukti, jis ir nežino.